Tai labas Viliau, ir šiandien turbūt šalčiausią gegužės dieną mes esam su Capital Runners Vingio parke ir pasikvietėm tave ir visą orientavimosi komandą Lietuvos rinktinę tam, kad parodytumėt, ar ne, kas yra orientavimosi sportas. Tad trumpai mums papasako, ką mes šiandien darysim. Orientacininkui blogo oro nėra, nes mes bėgam bet kokiom oro sąlygom, bet kokiu metu, tai tikrai ta šaltis nebaido. Šiandien susipažinsim su orientavimosi sportu, išbandysim Vingio parke esančią stacionarią trasą, kur kiekvienas sportuojantis ar aktyviai leidžiantis laiką žmogus gali gauti žemėlapį ir ieškoti punktų. Šiandien mes supažindinsim Capital Runners bėgikus su orientavimo sportu, sutartiniais ženklais ir po to įveiksim trasą. Tai kadangi orientavimo sporte yra svarbiausi aspektai – žemėlapis, kompasas, kojos ir galva, tai tą mes šiandien ir panaudosim. Tai orientavimo sporte tas ir yra ypatumas, kad keliukais yra bėgama labai mažai. Šiuo atveju Vingio parke tai šiek tiek keliukų yra daugiau, bet dažniausiai bėgama miške. Tai pagrindinės dalykas yra gruntas, kuriuo bėgti labai sunku ir labai daug nelygumų. Pagrindinių orientacininkų trauma yra achilai bei čiurnos. Tempimo pratimus, kuriuos mes darom prieš kiekvienas varžybas svarbiausias, tai yra labai elementarus. Tai yra achilų ir čiurnų tempimo pratimai. Tai pirmas pratimas elementarus, visiems žinomas ir labiausiai man nemėgstamas bėgikų tarpe, tai tiesiog sukam koją. Čia tam, kad apšiltų jūsų achilas ir čiurna, nes bėgant nelygių gruntų visada galima labai lengvai pasisukti. Tada kitas paprastas pratimas, tai yra čiurnos tempimas. Vieną, ne iš karto abi, bet pirmą vieną turit jausti čiurnoje tempimą. Pas mane, pavyzdžiui, dešinėje pusėje čiurna yra ištampyta, raiščiai buvo trūkę, tai aš bėgu, kai orientavimo trasui, bėgu su specialiais batais aukštus tokius turiu, nes jie yra įtvarai. Šiaip taipuojam kojas irgi, nes labai daug būna įsitikti. Kitas elementarus ir labai paprastas dalykas, kuris šiaip, jeigu žiūrėt iš bėgiko perspektyvos, man irgi labai nepatinkantis, ką daro bėgikai, nes bėgikui reikalinga labai daug vidinių raumenų tempimo pratimų, bet mes orientaciškai visada, kadangi būna miške, ateini prie medžio ir tiesiog tempi, kad prasitemptų blauzdą su achilu. Ir paskutinis pratimas, kuris labiau yra jokingas, bet kurį reikia, kadangi mes naudojam galvą, tai visada reikia pramankštinti ir galvą. Kad jinai bebėgant neapsisuktų. Į vieną pusę ir į kitą pusę. Kai padarom tempimo pratimus, prieš stojant į startą, visada būtinai reikia čia bendrai tiek bėgikam, tiek orientacijom pabėgėti bent 10 metrų, nes atsistojus į startą jūsų organizmas turi žinoti tą veiksmą, kurį jūs darysite. Tai prieš pat bėgimą visada dar prasibėgam kelis metrus.